yra va tas reagentas. Čia seilytės reikėtų prispjaudyti ir yra va ta kasetė. Tai jų tikslas lygiai toks pat. Antikūnis turi sureaguoti su antigenu. Vaistininkė rodo testą, kuriuo žmogus galėtų įsitirti dėl koronaviruso. Dabar vėl galim judėti, taip. Važiuoja pas anūkus, bijo juos iškrėsti, arba vaikai važiuoja pas tėvus, bijo juos iškrėsti. Tai yra tikrai puikus būdas pasitikrinti. Toks testas vaistinėje kainuoja beveik 17 eurų. Atsakymą sužinosite maždaug po 10 minučių. Šitas testas, jo teigiamas arba neigiamas atsakymas, tai jis nepatvirtina galutinės diagnozės. Tai yra būdas eiti, tirti, žiūrėti toliau, jeigu atsakymas yra teigiamas. Sveikatos apsaugos ministerija baigia rengti tvarką reglamentuojančią tokių testų naudojimą namuose. Greituosius testus mobiliajame punkte atliekanti medikė atsargiai vertina testavimo namuose. Pasidaryti tai galėtų, bet žmonės, gal kartais ir bijotų išsiduoti, kad aš turiu virusą ir panašiai. Jisai pavojingas jau visuomeniai su virusu, jisai turėtų izoliuotis, prasinešti, būti labai sąžiningas prieš piliečius kitus, ar ne? Nes o kitaip tai ta informacija tik tai savo. Viceministrė pabrėžė, kad vaistinėje įsigyto testo teigiamas rezultatas nebus pagrindas izoliacijai ar nedarbingumui gauti. Teigiamo rezultato sulaukęs asmuo turės įsitirti mobiliajame punkte. Labai svarbu suprasti vieną dalyką, kad tie testai savitestavimo ir jie bus sąmoningumui didinti, save pasitikrinti. Mes sudarysime kaip valstybė galimybę žmonėm, kurie turės po savitestavimo nuvažiuoti į mobilų punktą ir pasidaryti jau tą tikrą testą. Vaistinių asociacijos vadovė sako, kad iš ministerijos laukiama tvarkos, kaip ir kokius testus bus galima parduoti vaistinėse, kuriuo žmogus galėtų atlikti pats namuose. Paprastam namų naudojimui reikėtų kuo paprastesnių, kad kuo lengviau būtų namuose jį pasidaryti. Ir bet kokiu atveju lauksim reglamentavimo, kada bus galima matyti. Poreikis yra ir tikrai atėję į vaistinę gyventojų klausinėja apie testus, natūralu ir vaistinės domis ir žiūri, kokia yra pasiūla rinkoje. Sveikatos apsaugos ministerija sako, kad tvarka turi būti parengta jau ateinančią savaitę. Aišku, kad patogų užsienį jau senai yra. Anglijoje nemokamai duoda ten į savaitę du ar kiek. Tai vis tiek bent jau sauramų būtų. Jeigu jie patikimi būtų tie testai 100%, tai taip, o kas dabar žina, jeigu jie ten. Šiaip tai gerai būtų, aišku, testas, jeigu galima būtų nusipirkti, pačiam pasitikrinti. Kažkaip namuose nežinau, nes vis tiek ne visi perskaitytų informaciją, kaip reikėtų ką daryti. Su medicina yra patogiau ir patikimiau. Vaistinių lentynas papildys ne tik greitieji testai savikontroliai, čia pat bus galima ir pasiskiepyti nuo koronaviruso. Pusėte žmogui, jam nusirengti vietą. Čia įrankiai vaistininkui susidėti. Skiepimas nuo koronaviruso anot vaistinės vadovės nemenkas iššūkis. Reikia sužiūrėti, kad ateitų visi žmonės, taip? Tai labai svarbu, kad nereiktų išmesti vakcinų. Nes, žinot, vienam buteliuke yra kelios dozės. Tai yra pati viena iš tų sunkesnių dalykų. Aišku, vaistininkai neturi skiepimo patirties. Ne šventėjai puotus lipdo, bet tai yra naujas dalykas. Vaistinių asociacijos vadovė sako, kad vaistinės pasiruošusios. Įrengtos specialios patalpos apmokyti vaistininkai. Laukiama registrų centro paskutinių žingsnių. Čia reikalinga kita platforma, kur vaistininkai matytų tam tikrą informaciją reikalingą vakcinavimui ir kad galėtų įvesti informaciją apie atliktą procedūrą. Šiuo metu mes to padaryti negalime. Registrų centras šiuo metu atlieka reikiamus patobulinimus, kad būtų užtikrintas skiepijimo įrašų pildymas. Reporteris Kristina Ragauskinė ir Dominika Bukšaitytė.